Vilnius yra laikomas Šiaurės rytų Europos baroko sostinė. Brandžiojo baroko stiliaus šventų apaštalų Petro ir Povilo bažnyčia Vilniuje užbaigta 1684 metais. Pagrindinėme fasade itin išsiskiriantis elementas – fasadą skaidančios kolonos. Iki tol Lietuvos barokinėse bažnyčiose buvo paplitę pilastrai. Įdomus ir dvitarpsnis frontonas, išdėstytas skirtingose plokštumose, puoštas reljefinė kompozicija. Visgi didžiausią įspūdį palieka interjeras, tituluojamas vienu svarbiausių baroko epocho šedevrų Šiaurės Europoje. Prie lipdybinio interjero dekoro dirbo italai Pietro Perti ir Giovanni Galli. Čia vyrauja įvairių biblinių ir gyvenimiškų siužetų stiuko lipdiniai. Vidurinės navos skliautuose išliko ir įspūdingos freskos. Vilniaus Šventų Jonų bažnyčia 1738-49 metais pagal architekto Jono Kristupo Glaubico sumanymą rekonstruota vėlyvojo baroko stiliumi. Dėka skirtingose plokštumose išdėstytų iškišų peraugančių į kolonas, pagrindinis šventovės fasadas sukuria barokui būdingą bangavimo įspūdį. Iš Pilies gatvės pusės bažnyčia puošė įspūdingas banguotas bei gausiai dekoruotas frontonas su nedidelė varpo niša. Presbiterijoje esantis ekspresyvių baroko formų altorių kompleksas dažnai vadinamas įspūdingiausiu šalyje. Interjerą papildo 18 amžiuje Hedelio kurtos barokinės šventųjų skulptūros bei virš didžiojo altoriaus įkomponuota freska, vaizduojanti Švento Jono nukirsdinimą. Tūkstantis 650 metais Vilniuje iškilusi Šventos Teresės bažnyčia laikoma viena pirmųjų barokinių šventovių šalyje. Stambios volutos apjungia dviejų šventovės pagrindinio fasado tarpsnius. Fasado plokštuma paįvairinama stambiais laužytais karnizais ir skirtingų spalvų smulkesnėmis architektūrinėmis detalėmis. Virš aukšto cokolio esantis portalas pratesiamas lango su barokinių formų apvadais. Stambiu apvadu, baliustra ir masyviu pusapvaliu sandriku akcentuotas ir centrinis viršutinėjo tarpsnio langas. Frontone galime pamatyti išlikusi pacų herbą. Šventovės interjerą puošė įspūdingas rokokinis interjeras. Jėzuitų ordino 1604 metais Vilniuje pradėta statyti Švento Kazimiero bažnyčią buvo pirmoji barokinė šventovė Vilniuje. Ji atlaikė daug rekonstrukcijų, o XIX amžiuje net buvo paversta stačiatikių soboru. Tuo metu bokštai ir kupolas papuošti svogūniniais šalmais. Pagrindinis fasadas irgi pakito dekoruojant jį gausiomis neobarokinėmis formomis. Tai, kad šventovė yra pirmoji barokinė bažnyčia mieste, raiškiai iliustruoja iš kitų fasadų kyšą kontraforsai. Dar viduramžių laikotarpio konstrukcinis sprendimas. Čia pat kontrastas. Pažvelgę į transepto bei presbiterijos frontonus, matome banguotas barokinės formas.
Viduje išliko 18 amžiaus freska Nukryžiavimas. Kauno jėzuitų vienuolyno Švento Pranciškaus Ksavero bažnyčia pašventinta 1722 metais. Amžiaus viduryje po gaisro bažnyčios išorė įgavo barokinę išvaizdą. Trijų tarpsnių fasadą horizontaliai skaido profiliuoti karnizai, o vertikaliai dvi briauniai pilastrai. Barokiškai veržliausia bažnyčios dalis yra viršutiniai dinamiški bokštų tarpsniai. 2016 metais restauruojant šventovę buvo atidengtos trys baroko laikotarpio freskos. Įspūdingiausias bažnyčios vidaus akcentas – barokinis centrinis altorius. XVIII amžiaus antrojoje pusėje pastatyta Troškūnų švenčiausiosios trejybės bažnyčia suprojektavo žymus architektas Martynas Knakvosas. Aukštame pagrindinėme fasade dominuoja portikas su frontonu, kurio centre balkonas su durimis dekoruotomis kryžiaus motyvo apvadu ir trikampiu sandriku. Iš šonų dvi eilės jonininių pilastrų, laikančių segmentinę viršutinę dalį. Bazilikos navas skiria masyvūs piliorai. Didįjį altorių 1798 metais sukūrė šventovę dekoravęs Karolis Jelskis.